Fondai. Kas yra investicinis fondas, kokios yra fondų rūšis, kokie yra jų privalumai ir trūkumai, bei kiti aktualūs klausimai susiję su šia tema. Labas! Žinau, kad tu neprenumeruoji šio kanalo. Užprenumeruok. Tau tai nieko nekainuoja, o man bus labai malonu. Taigi fondai. Fondų vienas iš etalonų yra indeksas S&P 500. Ir visi fondai stengiasi jį aplenkti. Dažniausiai girdime, kad fondai yra tarsi išsigelbėjimas pradedantiesiems investuotojams. Aš pati pradėjau investuoti nuo fondų ir jeigu atvirai, tai labai nesėkmingai. Pirmosios investicijos per tuometinę finastą, gal daugiau nei prieš 14 metų. Pamenu, tuo metu buvau studentė, dirbau kazino krupje, gyvenau su tėveliais, tai pinigų, kuriuos norėjau įdarbinti, turėjau. Bet va, laiko pasidomėti apie investavimą, apie pačius fondus, na, kokį iš jų pasirinkti, nu, tada neturėjau. Atrodė, va, aš dirbu, uždirbau, imkite mano pinigus profesionalai ir uždirbkite su jais daugiau. Na, bet uždirbti, kaip sakiau, nepavyko. Pirmąjį fondą pardaviau sąlyginai visai neseniai su 65,4% nuostolio. Aišku, žiūrint į tą situaciją iš šiandienos, tai niekada neinvestuočiau į tokius fondus, kuriuos investavau tada. Tikrai labai nevykusiai buvau pasirinkusi, esu turėjusi ir, pamenu, terminuotą investicinį fondą ir daug kitų, bet kas keiščiausia, kad tos nesėkmės nesustabdė manęs nuo investavimo ir nuo ieškojimo, kaip įdarbinti savo pinigus. Nes paprastai po tokių praradimų visai būna. Ir dabar man yra labai smagu, kad žmonės domisi, skaito, klausinėja prieš pradedami investuoti. Na ir šiame kanale nemažai komentarų, laikų prie tų komentarų buvo ir sulaukiau asmeninių žinučių būtent dėl fondų. Tai ta tema, manau, yra aktuali. Galbūt šiame video ne viską apžvelgsime, todėl galėsime galbūt vėliau grįžti prie šios temas. Šiandien tada apžiūrėsime pačius bazinius dalykus. Taigi, kas tas fondas? Tai yra iš daugelio žmonių suneštų lėšų sudarytas investicinis portfelis, kurį valdo profesionalūs investuotojai. Profesionalūs investuotojai surinktas lėšas nukreipia į akcijas, obligacijas, pinigų rinkos priemonės ir kitus investicinius instrumentus bei jų derinius. Na ir rezultate, kaip minėjau, visas investicinis fondas yra ne kas kita, kaip iš įvairių vertybinių popierių sudarytas investicinis portfelis. Fondas gali būti valdomas aktyviai arba pasyviai. Pirkdami investicinius fondus, investuotojai įsigyja fondo vienetus. Tai yra teisė į tam tikrą dalį investicinio portfelio, na ir jo generuojama investicinė grąža. Investiciniams fondams būdinga tai, kad galima pasiekti didesnę investicijų įvairovę, lyginant kiek įvairovės pasieksi asmeniškai sudarinėdama savo investicinį portfelį, na ir kiek tau kainuos toji įvairovė. Ir kaip pateikta Lietuvos banko internetinėme puslapyje, pagal tai, į kokias finansinės priemonės fondas investuoja, galima skirti tris pagrindinės fondų rūšis – pinigų rinkos priemonių, obligacijų, tai yra skolos vertybiniai popieriai, ir akcijų, nuosavybės vertybiniai popieriai. Pinigų rinkos priemonių fondų portfelių sudaro bankų indėlių sertifikatai, komerciniai vekseliai, valstybės ar savivaldybės vekseliai. Tai reiškia, kad skolinama trumpam laikui patikimoms institucijoms – vyriausybei, savivaldybei, bankams. Šiems fondams būdinga nuolatinės, bet mažos pajamos. Obligacijų fondų portfelį sudaro obligacijos, kurių išpirkimo terminai ir leidėjai gali būti labai skirtingi. Šie fondai teikia nuolatinės pajamas ir jos dažnai būna didesnės už pinigų rinkos priemonių fondų pajamas. Akcijų fondams būdingas didelis pajamingumas ir didelė rizika. Yra daugybė į akcijas investuojančių fondų. Investavus į tokius fondus galima nemažai uždirbti, bet gali nutikti ir taip, kad susigražinti pavyks kur kas mažiau pinigų nei buvo investuota. Akcijų fondo vertė gali ir kilti, ir kristi. O fondo turtą sudarančių akcijų kainos sviruoja dėl daugelio priežasčių – bendrų ekonominių sąlygų ar tam tikrų produktų paklausos pokyčių. Yra augimo fondai, kurie investuoja į perspektyvių įmonių akcijas ir tikisi, kad šių akcijų kaina kils. Yra vertės fondai, kurie investuoja į įmonių akcijas, kurios pagal atitinkamus rodiklius yra pigesnės už esančias rinkoje. Na ir tikimasi, kad šių akcijų kaina kils.
Pajamų fondai investuoja į akcijas, už kurias reguliariai gaunami dividendai. Indekso fondai investuoja į akcijas, kurios sudaro pasirinktą indeksą. Indeksas tai rodiklis parodantis, ar tam tikrų įmonių akcijų kainos kyla ar krinta. Pavyzdžiui, jei indeksą sudaro 50 didžiausių šalies įmonių, toks indekso fondas investuoja į 50 didžiausių šalies įmonių akcijas. Sektoriniai fondai specializuojasi investuoti į tam tikrų ūkio šakų ar segmentų akcijas, pavyzdžiui, į technologijų bendrovių arba vartojimo prekių gamintojų. Fondų fondai investuoja į kitus fondus. Šie fondai kuriami siekiant užtikrinti didesnį investicijų diversifikavimą, nei investuojant į vieną įprastinį fondą. Mišrus fondai savo lėšas paskirsto investuodami į skirtingų vertybinių popierių tipų kombinacijas, pavyzdžiui, kažkiek akcijų, kažkiek obligacijų. Norint investuoti į fondus, reikia kreiptis į fondo valdymo įmonę arba į finansų tarpininkus, pavyzdžiui, finansų maklerius, bankus, draudimo kompanijas. Ten pasirašyti atitinkamas sutartis, sutikimus su fondo valdytojo sąlygomis. Arba patiems biržoje nupirkti taip vadinamus ETF fondus. Angliškai Exchange Traded Fund. Biržoje prekiaujami fondai taip pat suteikia galimybę investuoti į daugelį skirtingų vertybinių popierių – akcijas, obligacijas, žaliavas, pinigų rinkos priemonės. Na, jie irgi seka arba bando aplenkti tam tikrus indeksus. Iš tokių gerai žinomų indeksų yra Dow Jones indeksas, S&P 500, DAX Vokietijoje ir daugelis kitų. Tai indekso ETF fondai yra turbūt populiariausi. Tokių fondų sudarytojai investuoja fondo pinigus į bendrovių vertybinius popierius tokiomis pat proporcijomis kaip ir pasirinktame indekse. Pavyzdžiui, sektoriaus ETF fondai investuoja į nustatyto pramonės sektoriaus kompanijas. Pavyzdžiui, gali sekti energetikos pramonės arba finansų sektoriaus indeksą. Žaliavų ETF fondai dar vadinami biržoje prekiaujamais žaliavų fondais, angliškai Exchange Traded Commodities. Trumpinys ETC. Tai šie fondai siekia atkartoti žaliavų indekso vertės pokyčius. ETC fondai investuoja į tokias žaliavas, kai brangiai metalai, nafta. Valiutos ETF fondai siekia atkartoti vienos valiutos vertės pokyčius kitų valiutų atžvilgių. Pavyzdžiui, kaip euro vertė keičiasi JAV dolerio atžvilgių. Na ir taip toliau ir panašiai. Todėl nusprendus investuoti fondus, belieka tik atsirinkti iš daugybės siūlomų variantų. Dabar, kalbant apie fondų privalumus, dažniausiai girdimas, kad tai yra profesionalo sudarytas investicijų portfelis, kad jis labiau apsaugotas nuo didelių nesėkmių, bet tai tikrai nereiškia, kad visada būsite pliuse. Vis tiek reikia domėtis, reikia atsirinkti, į kokį fondą investuoti ir panašiai. Tikrai visaip gali būti su tais fondais, net jeigu ir labai išmintingo investuotojo sukurtas. Kitas privalumas, kalbant apskritai apie fondus, tai portfelio diversifikacija, kuri fondų pagalba pasiekiama gana pigiai, nes kiekvienas fondas paprastai investuoja bent į keliasdešimt skirtingų vertybinių popierių. O norint savo portfelyje prisirinkti tiek skirtingų akcijų ir obligacijų, nu tai suprantama kainuoja ir pinigų, ir laiko. O iš trūkumų verta paminėti, kad už visą tai reikia papildomai sumokėti. Fondai valdomi ne už dyką, o tie mokesčiai mažina investicijų gražą. Na, o kitas man labai aktualus trūkumas, tai kad aš nerandu kol kas, na gal nelabai aktyviai ieškau tokio fondo, kuris atitiktų mano lūkesčius. Todėl aš pati jokius fondus šiuo metu neinvestuoju. Nesakau, kad to nedarysiu niekada, bet šiuo metu aš pati kuriu savo asmeninį fondą. Tai yra mano portfelis, yra mano fondas. Ir tą darau tik iš pavienių akcijų, kurios prekiaujamos JAV akcijų biržoje. Man patinka pačiai vertinti, pačiai spręsti, kada ką pirkti, kada ką parduoti, bet čia vėlgi turbūt kiekvienam yra savo. Čia ekrane matote trumpą fondų palyginimą. Na, man bus labai įdomu sulaukti jūsų komentarų, ką jūs manote apie savo asmeninio portfelio fondo kūrimą, kaip jūs įkūrėte, ką manote apie ETF fondus, apie investicinius fondus. O šiandien iš manęs tiek. Ačiū Jums, kad buvote kartu ir iki kitų susitikimų.